Delfi televizija pristato BetSafe LKL pirmenybių kovas ir šį vakarą esame sostinėje Vilniaus ryto arenoje. Šiauliai lygoje pagal pataikytų dvitaškių procentą. Štai puikus perdavimas Girdžiūnas, kaip gražiai įkišo. Dvigubina šiauliečiai, palieka laisvą varžovą. Na, šį kartą gražiai gynybui sudirbo, bet čia Dominikas Satanas. Kamuolis ir beveik po du rezultatyvius perdavimus. Atlikdavo įspūdingą statistiką. Na, tikėkimės, kad ir rytui jisai padės šiais metais, labai tikimas iš jo, tai dideliausias sėkmės jam. Tamasis per dešinį petį. Dabar pasisuko per kairį petį. Girdžiūnas iš pakrepšio, taškai. Ir priartėja prie ryto, daro tik rungtynės gražesnės. Manny Harrisas gražus pasivertimas pro galinę liniją ir dešinė ranka. Prie tritaškio linijos ir užbaigti iš toli ataką. Bet buvo taip, kaip buvo, Griciūnas vėluoja gynyboje. Apie krepšininkus ir kuomet yra kalbama apie tai, jog yra paskutinės atakos sekundė, Mindaugas Griciūnas užtikrinta iš 8 metrų. Mindaugas. Savo darbą jis atlieka pakankamai efektyviai. Ignas Vaitkus, dar vienas prarastas kamuolys. Alejupas. Kas kuris lemiamų momentu. Čia perduotas kamuolys iš Girdžiūno, greita ataka, Kristupas Žemaitis iš viršaus. Ir 7 taškai. Priartinti Šiaulių ekipos prie ryto. Na, Antanas Sudras iki šio mačo buvo prametęs abi baudas, vėl baudos aikštelėje. Plius 9 po dviejų kelinių, Vilniaus rytas namuose dominuoja nuo mačo pradžios. Kelis pataikė, po to prametė. Evaldas Kairys pučia Stankevičiaus metimą. Sakoma, mes, žinai, ir išmeta, kažin, ar tokiais metodais dar naudojamasi dabartinėme krepšinėje, manau. Vidutiniškai šiose rungtynėse jau visas 8. Ignas Vaitkus buvo paliktas kampe laisvas ir negeras sprendimas šiuo atveju priėmė Šiaulių įžaidėjas. Sprendimas rytas gali kietai sužaist gynyboje kartas. 5-4, Bavonas gražiai prasiverdžia, antras šansas, trečias. Ir Baronas užbaigė trečią kėlinį, puiku. Visi ginančiai komandai. Taip. Ir tu padarėjai klaidą, kad tau būtų lengviau. Na, o štai Heimat Advengius. Pagaliau. Atsidarė. Pramušė. Bandymas netaiklus. Metimas, nepataiko. O perima kamuolį Girdžiūnas, kaip bebūtų. Ir du taškai su pražanga. Kristianas Terelis labai blogą atkarpą sužaidė. Kažkokį labai stulkinantį ar sėkmingą. Tiesiog kokybiškų žaidimo. Kiekvienas žaidėjas daro puikiai savo darbą. Norbertas Giga atidaro savo taškų kraitį. Na, mes galime pasižiūrėti situaciją turnyro lentelėje. Rytas iškovos 5. Gražiai, Griciūnas deda. Kurias 90-63 laimė aikštės šeimininkai ir turnyro lentelėje įsirašo 5. Pergalę su vienu pralaimėjimu. Bei laukia Lietkabelio nesėkmės rungtynėse su pieno žvaigždėmis.